savižudybė ar pakelta ranka. Kažkoks keistas jausmas, kai įžengiau į senai pamirštą Narukevičių namą. Keisto pavidalo daiktai kamputyje, keisto pavadžio nuotraukos. O kurie dabar? Kurie dabar būna? Jie išsikraustė praeitą žiemą, kai grįžę namo rado savo mažąją Kristutę gulinčią kraujo baloje. Kaimyniai teigia, kad mergaitė buvo nužudyta. Bet aš vis dar netikiu. Čia kažkas neaišku. Tie judi kryžiai ant jos sienos atrodė lyg ženklas. Tik pati nesuprantu, ar jis man. Gal jį kažką norėjo pasakyti? Nu, netikiu, kad tokią šaltą žiemos dieną mergaitė galėjo pasitraukti iš gyvenimo. Nuo kito pakeltos rankos. O kur tas nelemtasis? Aišku, kaip visada Lietuvos policija tai žiūri pro pirštus. Keistas jausmas, kai prieini prie rožinės palangės. Taip keista. Kūnas ima keistai virpėti. Neneigsiu. Aš tikrai įsigandau. Bet pala. Narukevičiai teigia, kad jų dukra buvo nužudyta. Bet kodėl jie pamiršo paminėti, kad dieną prieš jų dukrelė buvo išvaryta iš namų? Kažkokia bjaurybė, juolap rūpinusi savo vaikais į namus vedžiojasi neaiškaus tipo jaunus vaikinus. Gal kažkokia sekta? Negaliu aš pamiršti tos dienos, kai jos baltas vidukas gulėjo kraujo baloje, o maži pirštukai buvo stipriai suspausti. Netoliese mėtėsi virtuvinis peilis. Vargeli, kuri tasi ta lietuvėlė? Aš ilgai galvojau, naktim negalėjau užmigti. Bandžiau uždavinėti savo klausimus, kas, kam ir kodėl. Supratau tik tiek, kad tai buvo savo norų pasitraukimas iš gyvenimo. Kodėl? Kodėl taip elgiasi jauni žmonės? O kas jiems belieka daryti, kai jų šeimoje nėra palaikymo? Kas belieka tam mažam šeimos psichologiškai sužalotam vaikučiui? Ką jam daugiau daryti, kai grįžęs namo vietoje apkabinimo gauna smūgį visokiausių žodžių? Vargšai vaikai, jų sprendimas rankos pakelimas pačiam prieš save. Ak, mamyte, ir kur tu buvai, kai vaikas prašėsi tavo pagalbos? Turbūt kitame kambaryje guli jauno vaikino glėbyje. O tėveli, kur tugi buvai, kai tavo vaikelis skaičiavo sekundes šioje žemėje? Turbūt dirbai. Stengiasi dėl šeimos, bet pats nežinoji, kas darosi tavo pačio namuose. Aš nebenorėjau daugiau pasilikti tame kambaryje. Keistos emocijos apima. Tad lėtai nužingsniavau link durų. Nemanau, kad čia dar kas nors norės gyventi. Nemanau, kad čia namo siela jaučiasi rami. Nemanau. Atsigulusi lovą dar ilgai mąstau, kodėl mergaitė ir kur aš buvau. Kodėl nepribėgau prie jos ir nepadėjau pakelti naštos? Kodėl aš buvau tokia beširdė ir nepaklausiu, gal tau reikia pagalbos? Gaila, laiko nesuksiu ir ženklų tikrai nebepakeisiu. Tik žinau, kad tai buvo nenužudyta.